varžybas aš pristatau. Pirma, kaip ir kiekviena stovykla, taip ir ši neišimtis, stengiamės įtraukti tikrai nemažai naujų dalykų, kurie palengvintų tiek trenerių, tiek žaidėjų darbą, kadangi laiko turime mažai, dvi rungtynės ir labai svarbu per tą laiką išnaudoti tinkamai, efektyviai. Tai šį kartą turime labai unikalų dalyką ir labai džiaugiamės, kad galime turėti tą galimybę panaudoti GPS technologiją. Šios stovyklos metu tiek taktinių, tiek fiziologinių atžvilgių. Ir iš taktinės pusės labai džiaugiamės, kad viską galime daryti tiesiogiai, realių laikų. Ir darant realių laikų mes taupome laiką ir taip efektyviausiai galim panaudoti tą informaciją, kurią gauname. Tai buvo labai svarbu atkreipdėmėsi į mūsų kompaktiškumą, kaip pavyzdys, ir realių laikų taisyti klaidas. Matyti atstumus tarp linijų, atstumus tarp žaidėjų, kad išlaikyti tą kompaktiškumą, kad išgauti maksimumą iš treniruotės, iš tų 20 minučių, kurias turime taktinį modeliavimo treniruotę. Visą judėjimą, kiekvieno žaidėjo, nubėgta distancija, su greitį toje distancijoje. Ir svarbiausia, aišku, yra visą laiką žinoti, ko tu nori iš tos treniruotės, iš to pratimo, kad tie duomenys, kurių yra be galo daug, būtų efektyviai panaudoti. Mes, kaip planuojam, žinom, sakykime, mūsų pagrindinės rungtynės, tai yra prieš anglus. Tai jau nuo ten aiškiai išdėliotas, kada kokį turėtume gauti krūvį, kad būtume geriausiai pasiruošę anglom. Tai šiuo atveju, sakykime, yra stiprus palengvinimas faktais, ar pavyko tą pasiekti ar ne. Kaip anksčiau darydom ir, sakykime, nu, matom, gavos neblogai, lyg ir atrodė, tilpom ten, kur norėjom, į tos intensyvumus krūvius. O dabar jau treniruotės eigoj, turiu kartais galimybę užbėgti viršų, pažiūrėti, kaip vyksta. Matau, kad dar liko tiek ir tiek laiko ir matau, kad gausis idealiai treniruotė, tilpsim į visą intensyvumą, apimtis bus tokia, kokia norėjom šioje treniruotė ir viskas išeina žinodamas, faktais paremdamas, kad gavai tą, ką norėjai ir dar tilpai visą fiziologinę dalį. Tai šiuo atveju labai viskas palengvina ir to labiau tiesiog ir komunikuojant tarpusavį. Tai labai smagus darbo įrankis ir malonu jo naudoti. Čekų analizė buvo pakankamai išsami, beveik kaip visą laiką. Kaip ir anksčiau esam sakę, kad ruošiamės artimiausiam rungtynėms, tai yra jos visą laiką bus pačios svarbiausios. Ir nori, nenori, mums tenka visgi pradėti viską nuo Slovako, nes tenai šiek tiek sustojo ta mūsų kelionė, buvo pertrauka. Tai atitinkamą turim pasidaryti analizę visgi ir iš tenai, 4 praleisti įvarčiai. Tai yra, nu, nebuvo viskas gerai taip, kaip norėjom galų gale. Ir šį kartą yra tam tikrų panašumų ir žiūrint Čekijos komandą. Tai, sakykime, labai nemažai sutampa ta dalis, kad jie labai nemažai žaidžia per kraštus. Ten tiek ir kombinacijos kraštuose, kas liečia skirsus, tai jų kokybė dar tokios nematėm. Nei pas vieną komandą, atrodo, lyg per 30 skirsų per 3 rungtynės ir kas trečias yra pramušimas į vartus. Tai ir kokybė yra fantastinė ir efektyvumas labai didelis. Bandoma nuspėti, vėlgi žaidimas šiek tiek skiriasi, jeigu polime žaidžia Škoda polės, vėlgi jeigu Kadlekas, vėl kitoks žaidimas, yra lyderiai vidury, Dočkal vienokį duoda braižą, kitas vidurio saugas duoda kitokį braižą, tai sakykime. Bet tendencijos vis tiek išlieka tos pačios žaidimo. Per tą patį vidurį turi keletą variantų, tarkim, ilgi perdumai polėjams arba prie baudos aikštelės žemi perdumai ir kombinacijos tokios, kur prieš aukšto lygio komandos sugeba labai įdomiai tą kamuolį išraičiat ir taip toliau. Tai laukia, aš manau, įdomi komanda ir, sakykime, žiūrint į anglus, tai bus puikiai repeticija, nes sutampa nemažai dalių, panašių, ką daro ir anglai, tai ir tą patį čekai. Tai jau kažkur bandydami apsiginti nuo čekų kažkuriuose vietose ir išnaudoti kitas dalis, tai bus, sakykime, tam tikra repeticija. Čekijos komanda, sakykime taip, yra šiek tiek silpnesnė antrajame aukšte, tai yra dėl dvikovų ore,
kas liečia mūsų buvusius visus varžovus iki šiol. Ir turi nemažai problemų dėl atkovotų antrų kamuolių. Todėl, jeigu išnaudosime ypatingai antrus kamuolius, manau, turime tikrai neblogų šansus kartoti atakas. Ganėtinai daug rizikuoja ir praranda kamuolių savo aikštės pusėje, savo trečioje to gynybos zonoje. O kas liečia standartinės padėtis, tai Rokas jau paminėjo efektyvumą iš kraštų ir kokybę, tai standartinėse padėtyse niekas nesikeičia, tiek keliant kampinius, tiek ir perdavimuose iš pusiau kraštų yra labai pavojingi. Praktiškai kiekvienas perdavimas yra reali grėsmė, todėl mums bus didelis iššūkis ir turėsime rasti kelių, kaip apsiginti nuo šių. Nuo šių atakų. Tai tos būtinus klausimus, kiek tenka pamiegoti per rinktinės stovyklos mandau? Aš pabandysiu pakomentuoti. Miegot mes neatvažiuojam miegoti iš tikrųjų. Ir klausimas labai, labai įdomus ir teisingas. Ir skaudus. Ir skaudus. Rokas šiandien norėjo po pietų miego valandėlę nusnusti, kad būtų efektyvus per naktį, bet dėja jam nepavyko to padaryti. Bet mes nesiskundžiam, toks mūsų darbas. Kol žaidėjai ilsisi, mes dirbam ir stengiamės maksimaliai išgauti per tą trumpą laiką tiek informacijos kiekį, tiek visus kitus dalykus.